Skubios medikų pagalbos prie Seimo badaujančiai moteriai prireikė po 12 dienų badavimo. Chebra, padėti reikia nuvesti. Pabandykit. Ant kojų vos besilaikančią moterį medikai skubiai išgabeno į Santariškių klinikas. Pasak bendražygių, bado akcijos dalyviai pasidarė silpna dar vakar. Silpo jau matosi, kad vis dažniau gulėjo, jau aišku, kad arbatos dar atsigeri, kad nors sušildyti organizmą, o vakar, kai pamatėm, mes medikai tokie, kad tik tai ką po ranką turi duoti. O tokių žmonių ir reikia turbūt Lietuvai, kurie dar sugeba parodyti, kai reikia kovoti už savo interesus. Ligoninėje moteriai buvo padaryta lašelinė. Pasak gydytojų, badautojos organizmas įsekęs, bet didesnis pavojus negresia. Jėgas šiek tiek atgavusi turgaus prekeivė gydytojų patarimų neklauso ir neatmeta galimybės grįžti badauti prie Seimo. Taip, ponia Natalija, kaip šiuo metu jaučiatės? Blogai, silpnai, labai blogai. O kaip manote, ar vis dėlto vertėjo dėl šito tikslo iki tiek? Viską parodys laikas. Aš pasakiau, kad aš negarantuoju dar niekam, kad aš nesugrįžsiu pasigydus. Vis tiek reikia kovoti iki galo. Smulkieji prekybininkai badauja dėl vyriausybės sprendimo dengtose turgavietėse reikalauti turėti kasos aparatus. Pasak prekeivių, kasos aparatai sužlugdys ir taip sunkiai besiverčiančius smulkiuosius prekybininkus. Tačiau nepaisant prekeivių pasipiktinimo, sprendimo atšaukti neketinama. Anot vyriausybės, su kasos aparatais apskaita turguose kaip tik bus paprastesnė ir skaidresnė.